Ne, nu tai patakiau tų porą tritiškų, bet paprasčiausiai visi susėmintas paskutinės minutės, nes žaidimas nesigliavo ir nesigavo, ypatingai man pačio galo ir perskubėjom ir tą, bet gerai, kad išsitraukėm, nesužaidėm geriausio varžybų, nežaidėm gerai, bet aišku, čia jokių nesusigalvoti priežasčių, bet vis tiek yra tas sunkiau biški žais, kai žinai, kad gali pralaimėti. Tai reikia padaryti išvadas ir kitoj grupėje žais kitai biški. Treneris akcentavo žais prieš Teletovičių šimtinę. Ne, nu tai mes leidom Teletovičiui įsibėgėti antram kelinį, tai yra antroji pusėje pradžioj. Aišku, nieko negali pataikyti tų nesamoningų metimų, ten iš vidurio, taip toliau žmogus išmetė 15 tritaškių. Tai aišku, per jį visi žaidžia ir turėjom, bet ne vien Teletovičius buvo šiandien problema, mes paprasčiausiai nesugebėjom tų sustabdyti prasiveržimų, jiem daug baudų pradžioj prisirinkom trečio kėlinio ir po biškį įsibėgėjo, o po to jau kai pradeda, tai ten prilaidė visokių. Kaip varžovų įmeta iš 9 metrų, kaip parduoda per galvą, paveikia psichologiškai? Ne, nu, turbūt buvo jau ta sunki minutė, kai buvo minus 16, ten ir niekas nesiklyjavo, bet kažkaip sugebėjom išlipti iš tos dubės ir toliau važiuojam, yra geras patikrinamas komandai ir manau vis tiek yra, aišku, nelaimėjom varžybų ir nežaidėm gerai, bet vis tiek turim ir iš to ir pasimokyti iš negatyvių dalykų ir pasiimto to pasitikėjimo iš to, kad galim sužaisti ir sunkiais momentais ir kažką sulipdyti ir padaryti. Ar esi patenkintas atmosfera komandai? Ne, atmosfera yra gera, yra čia ne atmosferai problema. Čia visi viens kitą myli ir stengiasi laimėti. Paprasčiausiai mes neįsprendžiam kai kurių paprasčiausiai dalyko aikštelį. Tai yra didžiausia problema, bet manau, mes jos tikrai išprasime.